treneri, kaip svarbu pradėti turnyrą pergalę ir kokios emocijos po rungtynių? Emocijos po rungtynių puikios, aišku. Ir pergalė yra pergalė, aišku, duoda psichologinį pasitikėjimą savim. Labai svarbu, aišku. Gera pradžia, pusė darbo, kaip sakom. Kaip vertinate komandos žaidimą? Ar pavyko įgyvendinti tai, ties kuo dirbote treniruotėse? Žaidimą vertinu teigiamai, o treniruotėse taip, akcentavom pozicinės atakas, akcentavom aukštą presingą, tas viskas neblogai pavyko, aišku, buvo niuansų, kur dar yra kur dirbt, bet visumoje tai neblogai gavosi tai, ką norėjom. Aišku, paskiau tie keitimai įnešė truputį tokio, išsibalansavo tas žaidimas, bet principai išliko tie patys. Aišku, klaidelių buvo daugiau paskiau po keitimų, bet dirbsim, tobulėsim. Ir kaip keisis komandos žaidimas rungtynėse su Latvija, ar planuojate pokyčių sudėtyje? Su Latvija, aš manau, jeigu nebus kažkokio ekstra keiti, nu, ta prasme, traumų kažkokių, tai manau, kad nekeisim sudėties, pagrindas išliks tas pats, o užmiršau, kas ten dar. Kaip keisis pats žaidimas rungtynėse? Va, pažiūrėsim, Estija rytoj žaidžia su Latvija, pažiūrėsim jų rungtynės, paanalizuosim ir, aišku, turim savo kryptis ir žiūrėsim, kaip Latvija žaidžia, ieškosim jų silpnesnių vietų, bandysim jas išnaudoti ir savo stipresias savybės stengsimės parodyti. Rimantė, įmušėte 3 įvarčius. Kaip jaučiatės jūs pati ir kaip jaučiasi komanda po pergalės? Jaučiame labai gerai, įmušiu 3 įvarčius, čia labai gerai. Jaučiamės nugalėtojas. Kokios prognozės kitose rungtynėse lemiamose prieš Latvijos rinktinę? Ar imsit taurę? Aišku, kad imsim, bandysim, kovosim ir apginsim titulą.